Sveiki. Vėl aš jums paskaitysiu apie Bembi. Meilė ir kova. Žėravo karšta vasara. Bembi apėmė ilgesys. Jis kunkuliavo jo kraujyje ir Bembi ėmė nerimauti. Jis bastėsi po tolimas apylinkes. Vieną dieną jis sutiko Falinę. Visai netikėtai sutiko. Ir šit Falinė stovėjo priešais jį. Bembi stilėdamas valandėlę žvelgė į ją, paskui susijaudinęs tarė: Falinė, kaip tu pagražėjai? Falinė atsakė: Ar tu mane dar pažįsti? Kaip aš tavęs nepažinsiu, sušuko Bembis. Argi mes ne kartu užaugome? Falinė dūsavo. Mes taip seniai matėmės. Paskui pridūrė. Mes pasidarėme vienas antram visai svetimi. Bet jos balsas skambėjo jautriai, meiliai ir viliojamai. Juodu pasiliko kartu. Šiuo keliu, po kiek laiko prabilo Bembis, šiuo keliu vaikas, būdamas su motina, dažnai vaikščiau. Jis eina į pievą, pagalvojo Falinė. Pievoje pirmą kartą pamačiau tave, pasakė Bembi šiek tiek iškilmingai. Ar dar atsimeni? Taip, atsakė Falinė, mane ir Gobą. Jie atsiduso. Vargšas Gobas. Bembis pakartojo, vargšas Gobas. Dabar juodu kalbėjo apie tai, kas buvo anuomet. Ir vis vienas antrą klausinėjo, ar dar atsimeni? Pasirodo, kad jie labai daug ką prisiminė. Tuo abu buvo sužavėti. Pievoje, priminė Bembis, mes eidavome gaudynių. Ar atsimeni dar? Manau, kad buvo šitaip, pasakė Felinė ir kaip žaiba šoko į šalį. Bembis iš pradžių sumišęs stovėjo, o paskui nušlamštė į kandin jos. Palauk, palauk, šaukys laimingas. Nelauksiu, erzino Falinė. Aš labai skubu. Ir lengvai šuoliais per krūmus ir žolės apsuko lanką. Pagaliau Bembis ją pasivijo, pastojo kelią ir juodu stovėjo ramus šalia vienas kito. Jie juokis ir buvo patenkinti. Staiga Falinė pašoko ir tarsi į geltą į viršų ir vėl nudūmė. Bembis puolė paskui ją, Falinė suko lanką po lanko, sukiojosi aplink ir vėl bėgo. Sustok, švokštė Bembis, sustok, noriu kai ko paklausti. Falinė sustojo. Ko nori manęs paklausti? Smalsiai pasiteiravo ji. Bembis tylėjo, paskui jame skubiai kalbėti. Sustok, aš noriu tavęs paklausti. Ar myli mane, Falinė? Falinė pažiūrėjo į jį dar smalsiau negu pirmą ir šiek tiek abejodama. Aš nežinau. Kaipgi, spyrėsi Bembis, tu turi žinoti. Aš tai gerai žinau. Aš aiškiai jaučiu, kad myliu tave. Pašėlusiai myliu tave, Falinė. Tai pasakyk man dabar, ar myli mane? Galbūt tu man patinki, atsakė jie abejingai. O ar pasiliksi su manimi, paklausė Bembis, susijaudinęs. Jei gražiai paprašysi, linksmai tarė Falinė. Maldauju tavęs, Falinė, mylimoji, gražioji, brangioji Falinė, sušuko Bembis nebesivaldydamas. Ar girdi, maldauju tavęs visa širdimi. Tuomet tikrai pasiliksiu su tavim. Švelniai pasakė Falinė ir nubėgo.
Sužavėtas Bembis vėl pasileido į kandinjos. Šit sužė krūmai, kaip naudros ir šoko karus. Stok, sušuko jis. Bembis nesusivokė. Jis buvo per daug užsiemęs falinę. Praleisk, tarė jis skubiai, man nėra kada su tavim. Drožk savo, išdidžiai suriko karus. To jau pranyk, kitaip aš tave taip pavaikysiu, kad tu nekvapo nebeatgausi. Aš draudžiu tau sekioti paskui falinę. Bembis, netaręs nė žodžio, palenkęs žemyn ragus, puolė karų. Smūgis buvo neatlaikomas. Ir karus išsitėsė žolėje anksčiau, negu susivokė, kas jam atsitiko. Žaibo greitumu jis pakilo, bet vos spėjęs atsistoti ant kojų, vėl gavo tokį smūgį, kad net susviravo. Bembi, sušuko jis ir norėjo dar sykį surikti bem, tačiau trečiasis smūgis, nuslydęs nuo petimentės, beveik jam užėmė kvapą. Ar šoko į šalį, norėdamas išsisukti, nes Bembis dar kartą puolė visus markumu, staigais pasijuto nepaprastai silpnas. Tuo pat metu jis pasibaisėjo supratęs, kad vyksta žudbutinė kova, jie apėmė širpį baimį, sleidusi bėgti. Staiga Bembis liovėsi į puolės ir sustojo, jis pasiliko stovėti, nes išgirdo švelnų falinės šauksmą. Jis įsiklausė, štai vėl šaukė, taip pat apsisuko ir nušaliavo atgal. Išėjęs į pievą, tu jau pamatė, kad falinė į tankmę nusivijo Ronas. Ronai, suriko Bembis ir net nepajuto, kaip suriko. Ronas neįstengė taip greitai bėgti ir sustojo. Žiūrėk, pasakė jis iškilmingai, mano mažasis Bembis. Ar ko nors nori iš manęs? Noriu, tarė Bembis ramiai, bet tramdomas jėgos ir valdomo pykčio visiškai pasikeitusiu balsu, aš noriu, kad duotum ramybę faliniai ir tučtau iš čia pranyktum. Daugiau nieko, tyčiojosi Ronas, koks tu pasidarei žulus, to niekada nesitikėjau. Ronai, pasakė Bembis dar tyliau, to aš trokštu tavo labui. Jei tu dabar tučtau nepasišalinsi, paskui, kad ir norėsi duoti kojams valią, jau negalėsi pabėgti. O, piktai suriko Ronas, tai tu šitaip kalbi su manim. Galbūt tu manai, kad aš tavęs bijau kaip karus, aš tau geruoju patariu. Ne, Ronai, pertarė į Bembis, tai aš tau patariu, neždinkis. Jo balsas drebėjo. Tu visuomet buvai man mielas, Ronai, aš laikiau tave labai protingu ir gerbiau tave, nes esi už mane daug vyresnis. Aš dabar tau paskutinį kartą sakau, neždinkis, daugiau aš nebeturiu kantrybės. Blogai, su panika tarė Ronas, kad tu taip mažai turi kantrybės, labai blogai tau mažyli. Bet nusiramink, su tavim aš greit susidorosiu, tau nereikės ilgai laukti. Bembis daugiau nepratarė nė žodžių. Kaip padūkęs puolė Roną, kuris jį pasitiko panarintą galvą. Jodu taip susirėmė, kad net braškėjo ragai. Ronas stovėjo tvirtai ir stebėjosi, kad Bembis nesitraukė. Nustebino ir staigus išpolis, nes jis niekad nelaukė, kad Bembis pirmas pultų. Jis jau tebegalinę Bembio jėgą ir suprato, kad turės susikaupti. Kai jodu kaktą į kaktą surėmė stovėjo, jis sumanė panaudoti klastą. Staiga atšoko, norėdamas, kad Bembis netekęs pusiausviros pervirstų kulvartomis. Tačiau Bembis pasistepė ant užpakalinių kojų ir nespėjus Ronui geriau įsiremti dvigubą jėgą puolį, vėl puolė jį. Pasigirdo skardu žvangtelėjimas, Ronui nuskilo rago smaigalys. Ronas manė, kad jam sutriuškino kaktą. Jam iš akių pasipylė kibirkštis, užė ausise. Ta akimirka galingas smūgis perplėšė jam petį ir užgniaužė kvapą. Jis gulėjo ant žemės, o Bembis įtūžė stovėjo ant jo.
paleisk, aikčiojo Ronas. Įsiutęs Bembis daužė, jo akis blikčiojo. Atrodė, kad jis nė nemano pasigailėti. Aš prašau, liaukis pagaliau, graudžiai maldavo Ronas. Juk tu žinai, kad aš šlubas, aš juk tik pajokavau. Pagailėk manęs, argi tu nesupranti juoko? Bembis paleido jį, nežodžio netaręs. Ronas sunkiai atsikėlė, jis visas kraujavo, kojos pynėsi. Jis tylomis nukiūtino šalin. Bembis norėjo eiti tankmį ieškoti falinės, bet jį pati pasirodė. Jos būta pamiškėje ir viskas stebėta. Tai bent didingas reginys, pasakė jį juokdamasi. Bet paskui rimtai ir tyliai pridūrė. Aš myliu tave. Jie ėjo drauge ir buvo laimingi.